Na kągi, 2025 metai jau prasidėjo, greitų metų sulauksime naujienų ir iš Samsung, tačiau liko dar nebaigtų darbų iš praeitų metų, ogi nepasidalinau Samsung Galaxy Fold 6 apžvalga. Šį įrenginį naudoju nuo rugpjūčio mėnesio, tad nekantrauju pasidalinti savo patirtimi ir apžvelgti pagrindinės šio įrenginio savybės. Važiuojam! Pagaliau pokyčiai. Kodėl sakau pagaliau? Nes pastarųjų 3 kartų Fold modeliai atrodė praktiškai identiški. Net apie tai užsiminiau praeitų metų Fold 5 apžvalgoje. Šiemet Fold 6 yra šiek tiek kitoks. Jis yra kampuotesnis, plonesnis ir lengvesnis. Taip pat ir priekinis ekranas šiek tiek paplatėjo. Išorinis ekranas dabar 6,3 colių dydžio, o pagrindinis toks pats kaip ir liko 7,6 coliai. Telefonas tapo lengvesnis, net 14 gramų. Dabar sveria 239 gramus, tad skirtumas vos 7 gramai nuo Galaxy S24 Ultra. Taip pat ir suplonėjo net 1,3 mm sulenkus ir 0,5 mm atlenkus. Po spalio internete kilo daug diskusijų dėl šio telefono dizaino, nes Pietų Korėjoje pasirodė Galaxy Fold Special Edition telefonas, kuris didesnis ir žymiai plonesnis. Tačiau jis parduodamas tik Pietų Korėjoje, pačiam neteko jo išbandyti. Na, o Lietuvoje Galaxy Fold 6 prieinamas šios sidabrinės, tamsios mėlynos, na ir juodos. Kalbant apie patvarumą, tai tikriausiai svarbiausia lankstomo telefono savybė. Galaxy Fold 6 priekis ir galas padengti Gorilla Glass Victus 2 stiklu, korpusas ir lankstas pagaminti iš Armor aliuminio. Taip pat telefonas turi ir IP48 sertifikatą vandeniui ir dulkėms, tai taip, šiemet modelis jau atsparus ir šiek tiek dulkėms. Po mėnesio naudojimo Galaxy Fold 6 lankstant pastebėjau, kad šiek tiek jisai traška. Taip pat tuo pačiu metu mano kolegos iš Samsung Community pranešė apie Flip 6 lanksto problemas, kuomet lankstas atsilaisvino ir net galėjo pažeisti ekraną. Nors Samsung užtikrina iki 200 000 sulenkimų, tačiau vis tiek patikimumo klausimai išlieka. Didysis Fold 6 ekranas 7,6 colių lankstus Dynamic AMOLED 2X, jo atsinaujinimo dažnis 120 Hz. O maksimalus ryškumas siekia net 2600 nitų. Ekranas puikiai tinka darbui, naršymui, žaidimams ar dokumentų redagavimui. Išorinis ekranas šiemet padidėjo 0,1 colių, nors skirtumas ir mažas, tačiau ekranas yra šiek tiek platesnis ir trumpesnis. Todėl patogiau naudotis klaviatūra ir valdyti telefoną viena ranka. Kameros. Deja, čia pokyčių didelių nėra, išskyrus atnaujintas kameros salos dizainas. Sensoriai liko tie patys kaip ir Galaxy Fold 4 modelyje. Na, už tokią kainą tikrai tikėjausi kažko daugiau. 50 megapikselių pagrindinė kamera fotografuoja kokybiškai, nors šiek tiek nusileidžia S24 Ultra. Itin plataus kampo kamera galėtų būti geresnė. Jos rezoliucija yra per žema, o automatinis fokusavimas irgi praverstų. 3 kartų teleobjektyvas jau yra pasenęs, o 30 kartų skaitmeninis priartinimas tiktų nebent į tapybos parodą. Filmavimas iki 4K 60 kadrų per sekundę visomis kameromis, 8K raiška su pagrindinė. Vaizdo kokybė gera, bet prastame apšvietime atsiranda daugiau triukšmo. Po išoriniu ekranu esanti 10 megapikselių kamera tinka puikioms asmenukėms, po lankstomu ekranu esanti 4 megapikselių kamera išlaiko nostalgišką kokybę, tad jokių patobulėjimų nuo praeitos kartos nepastebėjau. Praeitų metų pradžioje pristatytas Galaxy jai tapo tikra sensacija, kaip ir Circle to Search, kuris palengvino ne tik žodžių ir daiktų paiešką, bet ir nuo šiol padeda surasti mėgstamą dainą ir išversti tekstą esantį telefono ekrane ar matomą per kamerą. Pirmoji funkcija yra panaši į Shazam, tik jinai yra integruota į telefoną ir veikia tikrai geriau. Na, o antroji padeda išversti tekstą panašiai kaip Google Translate. Kitas naujas įrankis išmanusis pasirinkimas arba angliškai Smart Select. Šis įrankis leidžia greitai pažymėti tekstą ar vaizdus, juos redaguoti, versti arba bendrinti. Dar įdomiau, kad pažymėtas nuotraukas galite papildyti piešiniais ar net sukurti lipdukus,
o su dirbtinio intelekto pagalba piešiniai virsta tikrais objektais. Vienas kūrybiškiausių sprendimų tai eskizas į vaizdą arba angliškai sketch to image. Naudodami S Pen galite nupiešti eskizą, kuris vėliau paverčiamas į pilnavertį meno kūrinį. Tai ypač naudinga kūrybingiams žmonėms, kurie mėgsta kurti originalius dizainus. Vis dėlto ši funkcija kartais turi ribotą atpažinimą, pavyzdžiui, tam tikri piešiniai gali būti ribojami dėl etikos standartų. Nuotraukų redagavimo galimybės taip pat buvo išplėstos. Dabar galite naudoti portretų studiją, kuri bet kokį portretą paverčia į komiksų, akvarelės, animacijos ar eskizo stilių. Na ir turbūt paskutinė funkcija, kuri atsirado su Fold 6 telefonu, apart visų Live Translate, kurie dėja neveikia su lietuvių kalba, tai kompozitorius, kurį rasite pokalbių pagalboje. Dabar galite naudoti kompozitorių, kuris iš kelių žodžių gali sugeneruoti tekstą tinkamą Instagram ar kitoms platformoms. Tiesa, ši funkcija dar nėra tobuliausia, dirbtinumas jaučiasi, todėl rekomenduoju naudoti saikingai. Fold 6 turi Snapdragon 8 Gen 3 for Galaxy procesorių, kuris net 17% galingesnis už pirmtaką. Telefonas veikia sklandžiai, žaidimai vyksta be jokių strigimų. Labai daug nesiplėsiu, nes jau 2025 metai ir rinkoje pasirodo vis daugiau telefonų su Snapdragon 8 Elite procesoriais, kurie žada dar geresnį našumą ir efektyvumą. Baterija 4400 mAh, ji tokio pat dydžio kaip ir ankstesnėme modelyje. Dėl efektyvesnio procesoriaus Samsung žada iki 2 valandų ilgesnio naudojimo. Realiu naudojimu baterija tarnauja iki 2 dienų, bet įkrovimas gana lėtas – iki 25 W laidinių ir iki 15 W bevėlių įkroviklių. Galaxy Fold 6 veikia su One UI 6.1.1 versija ir Android 14 operacinė sistema. Galimybė vienu metu paleisti iki 3 programėlių daro įrenginį itin produktyviu darbui ir pramogoms. Greitu metu pasirodys One UI 7 su Android 15 operacinė sistema, tad sulauksime nemažai dizaino pokyčių. S Pen palaikymas yra labai svarbus Fold 6 naudotojams. Rašiklis leidžia redaguoti nuotraukas, kurti eskizus ir net pasirašyti dokumentus. Tačiau dėl minkštesnio ekrano reikia būti atsargiems. Svarbu ne per stipriai spausti, kad išvengtumėte pažeidimų. Vis dėlto pripratus patirtis tampa labai sklandi ir maloni. Taip pat verta paminėti ir Samsung atnaujinimų politiką. Galaxy Fold 6 bus pilnai palaikomas net 7 metus, tiek programinės įrangos ir saugumo atnaujinimais. Na, o dabar verdiktas. Jis šį kartą šiek tiek skaudesnis. Galaxy Fold 6 tikrai nėra skirtas kiekvienam. Jis pasižymi futuristiniu dizainu, turi puikius ekranus, S Pen rašiklio palaikymą, na ir net 7 metus bus programiškai atnaujinamas. Tačiau jo didelė kaina ir nuviliančios kameros yra didelis minusas. Jei ieškote geriausios kameros, siūlyčiau palaukti Galaxy S25 serijos pristatymo. Bet jeigu jums rūpi didelis ekranas ir produktyvumas, tai Galaxy Fold 6 yra turbūt geriausias lankstomas telefonas rinkoje. Bent jau iš sisteminės pusės tai tikrai. Tad šiandien tiek, ačiū, kad žiūrėjot, rekomenduoju prenumeruoti mano kanalą ir spausti patinka. Iki greito!